Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi brolis Astijus iš Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno. Ketvirtadienis vasario 22 diena ir mums, katalikų bažnyčiai, tikrai yra ypatinga šventė. Švento Petro apaštalo sostas. Ir šios dienos skaitiniai yra iš Evangelijos pagal Matą 16 skyriaus. Taigi, atėjęs į Pilypo Cezarijos apylinkės, Jėzus paklausė mokinius, kuo žmonės laiko žmogaus sūnų. Jie atsakė, vieni Jonu Krikštytoju, kiti Eliju, kiti Jeremiju ar dar kuriuo iš pranašų. Jėzus vėl paklausė, o kuo jūs mane laikote? Tada Simonas Petras atsakė, tu esi Mesijas, gyvojo Dievo sūnus. Jėzus jam tarė, palaimintas tu, Simonai, Jono sūnau, nes ne kūnas ir kraujas tau tai apreiškė, bet mano tėvas, kuris yra danguje. Ir aš tau sakau, tu esi Petras uola, ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. Tau duosiu dangaus karalystės raktus, ką tu suriši žemėje, bus surišta ir danguje, ir ką atriši žemėje, bus atrišta ir danguje. Taigi tokia šios dienos Evangelija ir iš tiesų tai atspindi mūsų katalikiškos bendruomenės tikėjimo pagrindus. Reiškia, prasideda viskas klausimu, kuo mane laiko žmonės ir kuo jūs mane laikote. Ir kaip yra įdomu, kad žmonės turi savo požiūrį į Jėzų ir apaštalai, jų vardu kalba apaštalas Petras, arba kaip Jėzus sako, Simonas, Jono sūnus. Taigi, Petras aiškiai pasako, tu esi Mesijas, gyvojo Dievo sūnus. Ir žiūrėkit, Jėzus ką sako? Ne kūnas ir kraujas, tu pats to negalėtum išmąstyti, iki tos minties pats negalėtum priaugti. Bet Jėzus sako, tau pats mano dangiškasis tėvas tau tai apreiškė. Reiškia, čia įsikiša tėvas. Jis atveria Petrui vieną iš svarbiausių mūsų tikėjimo tiesų, kad Jėzus yra Dievo sūnus, Dievo siųstasis Mesijas, Dievo meilė, gailestingumas, mums skirtasis amžinasis gyvenimas yra Jėzus. Bet čia įdomu, kai Jėzus pasako, Simonai, tu esi uola, Petrai, Kefa, ir ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią. Ne tu, Petrai, pastatysi, aš pastatysiu savo bažnyčią, bet tu esi atrama. Ir mes matome per visą bažnyčios istoriją, ypatingai pirmasis tūkstantmetis, kur įvyko daug visuotinių bažnyčios susirinkimų. Ir visada paskutinį žodį tardavo Romos vyskupas arba Šventojo Petro sosto įpėdinis. Ir netgi ta frazė pasakyta buvo Roma liokūta, causa finita. Roma pasakė, dalykas baigtas. Ir vat čia ta tradicija tęsiasi iki mūsų dienų. Ir aš truputį norėčiau, kai šiandieną vyksta visokie debatai, diskusijos, tai yra labai svarbu. Ar čia popiežius teisingai pasakė, ką jis turėjo mintyje, arba jis kritikuojamas, visokiais epitetais vadinamas. Ir noriu atkreipti bent 3 tokius momentus iš Jėzaus ir Petro pokalbių. Tai vat pirmasis, tai yra Mato Evangelija 16 skyrius, kada jis sako, tu esi Petras uola. Ir per tavo asmenį tiesiogiai prabilo dangiškasis tėvas. Tai vat Petras kaip atrama. Toliau, paskutinės vakarienės metu, čia yra Evangelija pagal Luką 22 skyrius ir šitame skyriuje paskutinės vakarienės metu Jėzus pasako vėl tokius žodžius. Simonai, Simonai,
štai šėtonas pareikalavo persijoti jūs kaip kviečius, bet aš meldžiuosi už tave, kad tavasis tikėjimas nesusvyruotų, o tu sutvirtėjęs stiprink brolius. Matot, Jėzus aiškiai sako, šėtonas pareikalavo man jūs persijoti, 12 apaštalų. Ir mes žinome, kad vienas atsisijavo, apaštalas Judas. Bet aš už tave meldžiausi, Simonai. Nemeldžiausi, bet meldžiuosi, esamojo laiku aš meldžiuosi už tave. Ir ne už 12 apaštalų meldžiuosi, bet meldžiuosi už tave, kad tavo tikėjimas nesusvyruotų. Ir tu sutvirtėjęs stiprink savo brolius, stiprink kitus apaštalus, stiprink kitus būsimuosius vyskupus. Matot, autoritetas, pats Kristus meldžiasi už Simoną Petrą, kad jo tikėjimas nesusvyruotų ir kad per jį būtų stiprinama visa apaštalų bendruomenė arba apaštalų bažnyčia. Trečias pokalbis Jėzaus ir Petro yra jau po prisikėlimo. Ir kada Jėzus kreipėsi į Petrą ir klausia, Petrai, ar myli mane? Petras atsako, viešpatie, myliu. Ganyk mano avinėlius. Ar myli mane antrą kartą? Taip, ganyk mano aveles. Ir trečią kartą, ar myli mane? Taip, ganyk mano avis. Ir va čia šitame pokalbėje mes matome, kad Jėzus sako Simonui, Petrui, ar myli? Taip, ganyk mano. Petrui paveda visas savo avis, visus savo avinėlius. Paveda visą savo bendruomenę, visą savo kaimenę, ne 12 apaštalų, bet apaštalui Petrui. Jis yra būtent tas Dievo sūnaus paskirtas apaštalas, vyresnysis, arba kitaip sakome, yra pirmasis. Todėl ir mūsų bažnyčia iš tiesų yra apsaugota ir pragaro vartai jos nenugalės, nes jeigu ant Petro Kristus stato savo bažnyčią, tai šalia Petro yra tik tai nubyrėję akmenys. Todėl ir aš kviečiu visą mūsų katalikų bendruomenę šiandieną ypatingų būdų pasimelsti už mūsų popiežių Pranciškų, kad Dievas laimintų ir įsiklausyti į jo mokymo žodžius, kai jis kalba tikėjimo ir moralės dalykuose, jo mokymas yra neklaidingas. Ir bažnyčios magisteriumas, tai bažnyčios magisteriumas yra susietas tik tai su Petru, su Petro autoritetu, su Petru ir jo įpėdiniu autoritetu. Ir kas nepaklausys Petro, nepaklausys bažnyčios magisteriumo, mokymo, tas praktiškai pats atsiskiria. Jį šėtonas, kaip sakė paskutinės vakarienės metu Jėzus, pareikalavo persijoti. Ir mažylėlį, šiandieną yra tas metas, kada mes esam persijojami. Ir turime su Kristumi kartu melstis už mūsų popiežių ir prašyti, kad popiežius dabartinis Pranciškus stiprintų mus, kad per jo tikėjimą, per jo ištartus žodžius bažnyčia būtų sustiprinta. Taigi, būkite palaiminti ir tegul mūsų tikėjimas būna sustiprintas apaštalo Petro įpėdiniu, mūsų šventojo tėvo popiežiaus Pranciškaus malda. Ačiū ir būkite palaiminti. Brolis Astijus iš Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno. Gavėnios kelionė.